Reikėtų priminti Giedriui, kad mes dar spaudą kartu apžvelgsime prieš pat 9 ryto, taip kad nepabėgite ne tik jūs, bet ir Giedriu, tu irgi nepabėg. Na, o mes tęsiame laidą ir siūlome pasižiūrėti reportažą. Ačiū, kad visus metus buvai su mumis Vilniau. Tokia fraze sudie gerbėjams Lietuvoje tarė grupė AHA. Pasigerėti akimirkomis iš paskutiniojo jų koncerto kviečia mūsų kolegė Simona Stanapėdytė. Atsisveikinti su norvegų grupė AHAI paskutinį jų koncertinį turą Ending on a High Note. Vilniuje gausiai susirinkę žiūrovai gavo tai, ko tikėjosi. 25 metų grupės gyvavimo istorija parašyta senus prisiminimus žadinančiomis dainomis buvo pakartota paskutinį kartą. Kodėl atėjom? Nes čia paskutinis jų koncertas. Aš jau esat gerbėjai, prisiekėt, važiavot iš kito miesto. Taip. Iš Kupiškio. Aš kai buvau mažas, klausydavau gabalų dar nežinodamas, kas per grupę, ir man labai... Jis vadinavo tą grupę, aš tik labai jos. Man tai jaunystės, ta muzika, tokie prisiminimai, vaikystė, jaunystė, nu tiesiog gyvenimas tas toks yra nuostabus jausmas. O negaila, kad tai yra paskutinis koncertas? Nu, truputį gaila, visada yra... Nes kad jis prisikels, tikrai nebus tas paskutinis. Yra pradžia ir yra pabaiga. Ne, nebus ta pabaiga, tikrai nebus. Buvau prieš 12 metų. Rimtai? Bet dabar atėjau. O negaila, kad šitas paskutinis? Ne, negaila. O jūs gerbėjai ar šiaip dabar? Ne, negerbėjai. Anakart patiko. Gerbėjai. Nuo ano karto gerbėjai. O kuri daina labiausiai patinka? Nežinau tų dainų. Nežinau pavadinimų. Bet patiks? Patiks. Mes vieną kitą atvedėm. Taip, iš tikrųjų, tarsi mes šitą grupę žinom, vaikystėje klausiausi. Aišku, Take On Me daina yra nuostabi ir labai mum patinka visą laiką. Čia vienas iš mūsų mėgstamiausių gabalų. Šiaip grupė pasiklausydavo muzikos ir nu, esam prijaučiantis tokiai muzikai. Rygoje ir Vilniuje savo kūriniais su AHA gerbėjais pasidalijusi Jurga prisipažino, kad šios grupės muzika ją pavergė melodingumu. Tačiau norvegų kūryboje įtrūksta šiek tiek tamsesnių gaidų. Emocijos negali būti dabar jau įsivaizduojamas be vakar dienos, nes vakar buvo pilna arena Rygoje ir mums labai kažkaip smagiai ir sekėsi ir publikos palaikymą turėjom. O šiaip tiesą pasakius, tai kadangi aš nu, neturiu tikslo apšildyti ką nors gyvenime, vat būtų faina galbūt kokį nors Radiohead, kada nors, kas iš tikrųjų noras yra, bet žinau, kad nieko šiaip savo gyvenime nevyksta ir jeigu taip atsitiko, kad mums pasiūlė, tai mums pasirinko, tai reikia tiesiog džiaugtis, nes man atrodo, mus jungia galbūt požiūris į melodiją muzikoje apskritai, nes labai melodingos dainos ir kažkaip man vakar klausiausiai patiko. Kaip grupė AHA tarė sudie, kviečiame pasiklausyti ir tuos, kas nebuvo koncerte.